Pati kaip nurodyta, netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Negaliu pakęsti šių dėmių. Šios dėmės tai maisto likučiai ir ploviklio nuosėdos, kurios gali likti ant jūsų indų net ir po skalavimo. Kaip šlikštu. Skalavimo skystis Finish padeda visai nuplauti. Lieka tik viena – spindesys. Skalavimo skystis Finish puikiam rezultatui. Namų meistrų būti lengva. Šią savaitę moki veži vandens siurbliams iki 40% nuolaidą. Moki veži. Kredit 24. Pinigai dabar, o pirma įmoka tik po 2 mėnesių. Kredit24.lt. Protingas būdas skolintis. Šią savaitę 1 kilogramas atlantinių lašišų su galvomis 40% pigiau, o su mano Rimi kortele 1 kilogramas žaliųjų vynogių tik 1,19 €. Savo asmeninius pasiūlymus pasitikrinkite mano Rimi kortelių terminale. Rimi, tai ko nori tu. Yra kažkas malonaus, tarsi šiltas laukų vėjas. Kažkas rūpestingai prisitaikantis prie kiekvieno kūno linkio. Švelnus jūsų odai, draugiškas jums ir aplinkai, tai unikali Dormeo Memory medžiaga. Pajuskite jos jaukų apkabinimą patys. Dabar Memosan Rollup ančiužiniams taikoma 20, Asana kilimams 30, o Memosan pagalbėms 40% nuolaida. Ieškokite visose Dormeo prekybos vietose. Tavo gerklė, tavo jėga. Jei ją suskaudo, vartok Septabene. Septabene mažina gerklės skausmą, uždegimą ir naikina bakterijas. Septabene – populiariausias vaistas nuo gerklės skausmo Lietuvoje. Septabene – tavo gerklės jėga. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Labadiena, eteryje reporterio laida. Referendumas dėl 2 pilietybės gali prieštarauti konstitucijai, jei bus rengiamas taip, kaip siūlo valdžia, perspėja ekspertai. Seimo darbo grupė sutarė, kad referendumas vyktų per prezidento rinkimus ateinančių metų gegužės 12 ir 26 dienomis. Tarp balsavimų būtų 2 savaičių pertrauka. Pasak valstiečių lyderio Ramūno Karbauskio, balsuojant 2 dienas didesnė tikimybė, kad ateitų pusė rinkėjų ir referendumas įvyktų. Tačiau konstitucijos ekspertas Vytautas Sinkevičius sako, 2 savaičių pertrauka tarp balsavimų gali prieštarauti pagrindiniam šalies įstatymui. Be to rezultatai paaiškėtų praėjus 3 savaitėms po 1 balsavimo dienos. Galbūt kiltų abejonių dėl skaičiavimo. Tad valdantieji prašys, kad siūlymą dėl referendumo rengimo įvertintų konstitucinis teismas. Mes iš tikrųjų siekiam rezultato, teigiamo rezultato referendume. Visiškai akivaizdu, kad jeigu referendumas vyktų 1 dieną ir būtų tie reikalavimai, kurie dabar galioja, tai tikėtis teigiamo rezultato tiesiog nėra galimybių, nes iš tikrųjų reikia 50% palaikančių Lietuvos piliečių balsavimo, žinom, kad 100% balsuojantis tikrai nepalaiko. Didžiausias abejonės kyla, ar konstitucija atitinka štai tą balsavimą pertrauką 2 savaičių. Nes yra tam tikri principai referendumo. Vienas iš jų tai yra balsavimo nepertraukiamumo principas. Tai reiškia, kad referendumas vyksta 1 dieną arba 2 dienas. Aišku, naktį niekas nebalsuoja, bet negalima nustatyti ilgo termino, kai nevyksta balsavimas. Antras dalykas, gali būti pažeistas asmenų lygiateisiškumo principas, nes tie asmenys, kurie dalyvaus 2 balsavimo ture, ne 1, jie turės daugiau informacijos apie klausimą, negu tie, kurie balsavo 1 rinkimų ture. Žiauriausiam žudikams nuteistiems kalėti iki gyvos galvos randasi viltis išeiti į laisvę. Jei Lietuva paklustų žmogaus teisių teismo nurodymams ir pakeistų įstatymus, po 20 metų kalėjimo tokie kaliniai galėtų prašytis į laisvę. Šiuo metu Lietuvoje yra 41 malonės galintis tikėtis nuteistasis. Panevėžiečiai išgirdę apie tokius reikalus, sako baisu, dar grįž tulpiniai.
Prieš 11 metų Lietuvą sukrėtė šiurpus nusikaltimas. Motina Alma Jonaitinė Svirbutavičienė pasmaugė 8 ir 12 metų sūnus, o jų kūnus įmetė į upelį. Neseniai iki gyvos galvos nuteista moteris nesėkmingai bandė ištrūkti į laisvę. Tačiau kalėjime praleidus dar 10 metų, jai kaip ir kitiems kalintiems iki gyvos galvos šviečiasi viltis įkvėpti laisvės oro. Teisingumo ministerija siekia, kad tokia galimybė atsirastų praleidus 20 metų už grotų. Jeigu jis būtų charakterizuojamas labai gerai, jeigu nebūtų nustatyti pavojai, kad jis ir išėjęs anksčiau laiko gali atlikti nusikalstamas veikas, kas labai svarbu, jeigu jis prisipažintų padaręs nusikalstamas veikas, nes dabar daugelis jų neprisipažįsta ir jie visi yra tariamai nekalti. Taip pat jeigu nuteistieji kompensuotų žalą. Laisvės viltis šviečiasi ir prieš kelis mėnesius iš Lukiškių į Pravieniškės perkeltam iki gyvos galvos nuteistam Henrikui daktarui. Jis kalėdamas daugiau nei 10 metų neprasižengė. 6 kartus buvo skatintas. Jenytė ne kartą skundė sąlygas Lukiškių kalėjime. Būtis tai yra klaiki iš tikrųjų, nes neišlaikytos sąlygos sanitarinės, žmonės grūdasi, tamsu labai. Manau, kad ir užimtumo per daug nėra ir nėra tvarkos pasimatymų klausimo dar neišspręstas turbūt iki pabaigos. Na, tokių dalykų tikrai yra labai, labai negerų. Ir kita vertus, baisiausias dalykas tai yra tai, apie ką kalbėjo popiežius savo vienoje kalboje. Tai jeigu žmogui priimta mirties bausmė toks sprendimas ir be jokios vilties, be jokio žiburėlio kada nors sugrįžti prie jo bylos, tai yra lygų mirties bausmė. Iš belangės ištrūkti galėtų bandyti ir žiaurieji Panevėžio tulpiniai Audrius Andrušaitis ir Algimantas Vertelka. Panevėžiečiai nepritarė tokiam siūlymui. Nu, tai daugiau išžodys mumi vėl. Kuliganai, vėl nepraeitumėm gatvę, dabar tai drąsiau vaikštam nors. Baisu, nes aš gyvenau Tulpio rajone. Kodėl baisu? Tai norisi kiekvienam gyventi, kurti, vaikus auginti, o jeigu sugrįš, galvoja, tie pasitaisė. Mano nei sūnus, nei vyras, mano žmogus, nieks negrįš. Negrįš, ne po 100 metų, o jie turi teisę grįžti. Kokie? Valstybėje pažiūrėkit, koks išlaikymas. Jiems reikalingas šitiek metų, mes mokesčių mokėtojai visi turi juos išlaikyti. Prie Staliną kaip tik įvedė mirties bausmę ir viskas, nebėra žmogžudysčių, einami darbą, nebijom nieko. Jeigu jis kitą dažūrę, turi jūs pat kentėti. Taip. Lietuva vienintelė Europos Sąjungos valstybė, kurioje nuteistajam iki gyvos galvos nėra taikomas lygtinis paleidimas. Anot kriminologo, iš kalinių būtent žudikai yra linkę labiausiai prasikalsti. Tačiau iki gyvos galvos baudžiami itin žiaurus arba ne vieną kartą kitam gyvybę atėmė žudikai. Šiais laikais laisvės atėmimas iki gyvos galvos skiriamas arba kai yra 2 ar 3 aukos. Arba jau yra ypatingas žiaurumas, deginant žmogų gyvą, suduodant daugiau negu 100 smūgių peiliu, kojomis, pagaliais ar dar kažkuo. Šiuo metu Lietuvoje yra 122 iki gyvos galvos nuteisti kaliniai. 41 iš jų jau galėtų pretenduoti į laisvę, jei pakeitimai įsigaliotų. Tačiau bent jau Lukiškių kalėjimo vadovas laiduotų tik už 2 iki gyvos galvos kalinčius asmenis. Keisti įstatymus Lietuvai pareigota, nes pernai Europos žmogaus teisų teismas paskelbė, kad Lietuva pažeidžia iki gyvos galvos nuteistų asmenų teisės. Reporterė Dovilė Javinskaitė, Vilnius. Mirus šalies prezidentui, jo šeimos nariai privalės išsikelti iš valstybės suteikto būsto per metus. Tokį terminą nustatė vyriausybė. Tvarka pakeista remiantis Konstitucinio teismo nutarimu, kad prezidentui mirus, jo sutuoktiniui suteikta teisė gyventi panaudos pagrindų būste prieštarauja Konstituciniam teisinės valstybės principui. Rezidencijoje Turniškėse gyveno prezidento Algirdo Mykolo Brazausko našlė Kristina Brazauskienė. Po teismo sprendimo ji išsikėlė. Šiuo metu Turniškėse gyvena kadenciją baigęs prezidentas Valdas Adamkus su žmona Alma. Sveikatos apsaugos ministras sako, bus mažinama skubiosios medicinos pagalbos skyrių. Reforma užtruks 2 metus, jei pasibaigus, pacientai neva gaus kokybiškesnes paslaugas.
Aurelijus Veryga susitiko su prezidente aptarti gydymo įstaigų pertvarkos, kurią Dalia Grybauskaitė yra vetavusi. Anot ministro, net jei Seimas veto atmes ir neatsižvelgs į prezidentės siūlymus, prezidentūros poziciją bandys įgyvendinti jo ministerija. Veryga taip pat pristatė planus Lietuvoje mažinti skubiosios pagalbos skyrių. Ministerija planuoja visoje šalyje palikti kelis skubios pagalbos centrus, jie būtų aprūpinti geriausią medicinos įrangą, dirbtų patyrę specialistai. Kol kas neaišku, kuriuose miestuose skubiosios pagalbos centrų neliktų, bet žmonėms esą vis tiek bus privaloma suteikti pagalbą per valandą. Šalyse, kur ta pagalba yra išvystyta, skubios pagalbos skyrius yra toks aukštų technologijų, tikrai aukštos kompetencijos ir kvalifikacijos specialistų darbo vieta. Ir Lietuva tokius specialistus pirmąją laidą jau išleido, jie pradėjo dirbti, tai yra skubiosios pagalbos medikai. Ir tos koncepcijos tikslas yra būtent susidėlioti, kiek tų va, tokių aukštos kompetencijos centrų Lietuvoje galėtų apskritai būti, nes ten ir įranga yra tikrai labai sudėtinga, brangi, jos daug kur neįmanoma yra turėti ir tų centrų nebus labai daug Lietuvoje. Tyrimas atskleidė, prieš metus Puerto Riką nusiaubusio uragano Marija aukų skaičius 50 kartų didesnis nei oficialiai skelbta iki šiol. Esą stichija pražudė 64 gyventojus, bet beveik 3000 mirė vėliau dėl maisto, vandens, elektros trūkumo. Pernai Karibų salas nusiaubęs uraganas Marija buvo viena stipriausių audrų regione per visą stebėjimų istoriją. Vien jungtinėms valstijoms priklausančiame Puerto Rike dėl stichijos namus teko palikti daugiau kaip 70 tūkstančių žmonių. Iki šiol oficialiai skelbta, kad per nelaimę žuvo 64 žmonės. Tikrasis aukų skaičius nuolat kėlė diskusijas, kritikai teigė, kad Puerto Riko valdžia į statistiką įtraukė tik žuvusius uragano metu, bet ignoruoja po nelaimės įsivyravusi chaosą. Spaudžiamas vietos gubernatorius užsakė nepriklausomą studiją, kurios rezultatai paviešinti šią savaitę. Skelbiu, kad dabar oficialus aukų skaičius yra 2975. Tai negalutinis skaičius, bet jis apima ir po Marijos mirusių žmonės. Aukų skaičius išaugo beveik 50 kartų į statistiką įtraukus visus, kurie žuvo vėliau, nesulaukė pagalbos. Marija tapo vienu rimčiausių išbandymų prezidento Donaldo Trumpo administracijai, kuri esą neskyrė pakankamai dėmesio Puerto Rikui. Dar juodesni debesys tvenkėsi virš vietos gubernatoriaus dėl nesugebėjimo organizuoti gelbėjimo ir atstatymo darbų saloje. Didžiulį pasipiktinimą Amerikoje sukėlė Puerto Riko uoste stovinčios priekabos su pūvančia humanitarinę pagalbą. Gubernatorius tuomet teisinosi, kad sunkvežimių paprasčiausiai nėra kam vairuoti. Ankstesnis Harvardo ir kitų universitetų tyrimas skelbė, kad nuo rugsėjo iki gruodžio nuo Marijos padarinių galėjo mirti per 4000 žmonių. 4645. Atsižvelgėme į tai, kad Puerto Rike 84 dienas nebuvo elektros, 60 dienų nebuvo geriamo vandens ir 40 dienų neveikė mobilusis ryšys. Iš uragano nusiaubtos salos jau išvyko beveik dešimtadalis gyventojų, o vietos valdžia Vašingtono prašo 140 milijardų dolerių Puerto Riko infrastruktūrai atkurti. Reporteris Sigitas Kazlauskas. Garbaus amžiaus vyras Klaipėdoje dalyjas paskolas buvo du kartus nuvežtas į mišką, galiausiai iš jo pagrobta 30 tūkstančių eurų, daugiau apie tai netrukus. Sveiki, duomina žaidimų kontrolė? Aha. Dar be laidį pustelį pradėsime? Zuiki. Kaip ir žiauriai patiks. O Titas, kokius žaidimus mėgsta? Gal ką patart? Titui šiuo metu labiausiai patinka spardytis. Dabar bitėje užtikrintai maža kaina. Įsigykite Xbox One S ir mėgaukitės nepriekaištingos kokybės žaidimais tik už 8,90 € per mėnesį. Bitė. Šią savaitę sauskelnės Pampers Active Baby Dry tik 14,99 €, o su mano Rimi kortele kanceliarinėms prekėms net 40% nuolaida. Savo asmeninius pasiūlymus pasitikrinkite mano Rimi kortelių terminale. Rimi, tai ko nori tu.
Galite padidinti temperatūrą ir tikėtis, kad papilkėję skalbiniai taps baltesni, bet to neužtenka. Tad sumažinkite temperatūrą. Vanish Gold baltiems skalbiniams vos 30 laipsnių temperatūroje daugiau baltumo sugražina vos po vieno skalbimo. Vanish Gold baltiems audiniams. Vėl balti. Vos 30 laipsnių temperatūroje. Idealus minkštumas, gaiva ir prisitaikymas prie kūno. Geras miegas gyvenimo ir judesio balansui, nepriklausomai nuo jūsų pomėgių ar amžiaus. Išmokę žengti pirmosius žingsnius, vaikai mėgsta įsiropšti į jūsų lovą rytais. Ir jums svarbu, kad kai jie paaugs, jų miego aplinka būtų tokia pat patogi. Idealus tvirtumas, gaiva ir higieniškas čiužinio pagrindas netrikdomam ir maloniam poilsiui. Rinkitės čiužinį, kurio pasitikite. Rinkitės Dormeo Fresh Prima. Tai idealus miego pagrindas kiekvienos kartos poreikiams, kiekvienam šeimos nariui. Šiame čiužinyje puikiai suderinta unikali OctaSpring technologija, ideali kūno atrama, savybės užtikrinančios komfortą ir prieinama kaina. Anksčiau, kai miegodavau ant savo senojo čiužinio, sunkiai atrasdavau tinkamą poziciją. O pabudusi dažnai jausdavau, kad dėl nepatogaus gulėjimo man gelia šoną ar kažką dar. Dabar, kai miegu ant Dormeo čiužinio, galiu pasakyti, nepatiriu jokio diskomforto. Rytais nieko neskauda, net jei kelias valandas miegojau vienoje pozoje. Išbandytas ir patvirtintas žinomų Europos mokslinių tyrimų institutų. Šis čiužinys patvarus, ergonomiškas, laidus orui, hipoalerginis. Tiesiog toks, kokio reikia. Papildytas Revitalize medžiaga. Paklausite, kuo ji išskirtinė? Specialaus proceso metu audinys apdirbamas skysčiu, kuriame yra sudėtinių dalių, galinčių generuoti neigiamą elektros krūvį. Tai veikia kaip nematomas apsauginis sluoksnis, gaubiantis ir saugantis žmogaus kūną. Manau, Dormeo čiužinys turi visas geras savybės, kurias jau nekartą girdėjome ir aptarėme. Jis pakankamai standus, bet tuo pat metu minkštas. Lengva valyti ir palaikyti higieną. Tiesiog puikus variantas. Kokybiški daiktai gali labai brangiai kainuoti. Tačiau kas jei galėtumėte gauti itin gerą daiktą už palyginus mažą rinkos kainą? Tuomet rinkitės Dormeo Fresh Prima. Tai puikus kainos ir kokybės santykis. Skambinkite dabar. Čiužinys palaiko jūsų stuburą taisyklingoje padėtyje. Miegosite geriau, nes nejausite diskomforto kaklo ar nugaros srityse. Užvalkalas su memory medžiaga užtikrina visišką ramybę ir komfortą. Unikalus OctaSpring spiruoklių dizainas ir naujos kartos EcoCell medžiaga užtikrina geresnę oro cirkuliaciją. Laidumas orui – tai didesnis komfortas ir sveikesnis miegas. Lovose ne tik miegame, todėl dažnai sudėtinga palaikyti švarą jose. Tačiau Dormeo Fresh Prima išsprendžia šią problemą. Tiesiog nuimkite užvalkalą, išskalbkite ir galite būti ramus, jog miegate sveikoje, švarioje aplinkoje. Fresh Prima čiužinį įsigykite nuo 299,90 €. Užtikrindami čiužinio kokybę, leidžiame išbandyti jį namie net 30 naktų, patogiai ir neskubant. O jei nepatiks, paprasčiausiai gražinkite. Taip pat pasinaudokite ir papildomais privalumais. Čiužinį nemokamai pristatysime kompaktiškoje pakuotėje. Jo pagrindui suteikiama net 15 metų garantija. Be to, kartu gausite kuponą nemokamam užvalkalo skalbimui. Šią paslaugą suteiks Paulini švaros namai. Tobulumas turi būti prieinamas visiems, kiekvienai šeimai, kiekvienam kūnui, kiekvieną gyvenimo akimirką. Fresh Prima – tai čiužinys, kuris atitinka bet kurios kartos poreikius. Nuo vaikystės iki garbaus amžiaus, nepriklausomai nuo kūno pokyčių, jūs lydės komfortas, idealus prisitaikymas ir atrama. Skambinkite dabar, įsigykite internetu arba apsilankykite mūsų parduotuvėse. Dormeo. Gera būti namuose. Gyvenimo palengvinančiais dalykais džiaugiamės kasdien. Naujasis pėdų priežiūros rinkinys Šiol sukietėjusią odą pašalina geriau ir greičiau nei paprastos dildės, bei turi naują rytininę galvutę, kuri šveičia švelniai be pastangų. Naujasis pėdų priežiūros rinkinys iš Šiol. Išbandykite naują šveičiamąjį sausos odą šepetėlį iš Šiol rytininių galvučių asortimento. Namų meistrų būti lengva. Šią savaitę moki veži, Lakti Pro darbo rūbams ir avaliniai 30% nuolaida. Moki veži. Leis savo viską. Šią savaitę euro džekpote net 61 milijonas eurų.
nesąmonė. Kaip ir mobilio ryšio kortelė su tuo, ko tau nereikia. Su naujoju Ežiu rinkis, ar tau reikia tik pokalbių, ar reikia visko. Ežys ir jokių nesąmonė. Prasideda nuo Druskininkų. Reporteris ir vėl leidžiasi į keliones po įspūdingiausius Lietuvos kampelius. Nuo ramaus poilsio iki ekstremalių pramogų. Kelionės po Lietuvą iš pirmųjų reporterio Andriaus Kavaliausko lūpų. Penktadienį 18.50 kartu su reporteriu keliaujame į Druskininkus. Prisijunk ir tu. Jau veikia du nauji ACM ekranai Vilniuje. Pirmiems klientams specialios kainos. Daugiau informacijos acm.lt. Moterų daktaras vos spėjo grįžti į darbą, o prie jo durų jau eilės pacienčių. A možno хоть спросить вашу фамилию? А вы что, меня не знаете? Į širdį pretenduoja ne viena gražuolė. Кстати, в борьбе за сердце широкого у тебя появилась конкурентка. O už nugaros rezgamos pinklės. Не волнуйся, все идет по плану. Лучше, чтобы он пока ни о чем не догадывался. Naujas moterų daktaro sezonas su moterų numylėtiniu Ilja Noskovu. Šiandien 17 valandą tik per Lietuvos ryto televiziją. Kosmetika ir langų plovikliai jūsų automobiliui. Autochemija, kur be nuvyktum. Niekas nesakė, kad valytojų darbas Lenkijoje bus lengvas. Tavadnė. Nelegalių migrantų landinė. Nelegalnych imigrantų. Bet šių merginų taip paprastai neišgazdinsi. Jų planai dideli, o juose ir meilė. Ne, bet jis turi nustoti tave žiūrėti kaip į tarnaitę, o pamatyti tavyje moterį. Tai ką, Tuluškas? Man su juo į lovą eiti? Milžiniško populiarumo Lenkijoje sulaukė serialas Merginos iš Ukrainos. Šiandien 21 valandą. Jie jauni, kūrybingi, energingi. Jie kupini idėjų ir jas vieną po kitos sėkmingai realizuoja. Kiekvieno jų sėkmės istorija gali tapti įkvepiančių pavyzdžių kitiems. Laida Verslo genas. Žiūrėkite ketvirtadieniais 18.55 ir 22.55 per Lietuvos ryto televiziją. Kiekvienam verslui reikia banko, kuris jį suprastų. Šiaulių bankas. Finansavimo sprendimai jūsų verslui. Kosmetika ir langų plovikliai jūsų automobiliui. Autochemija. Kur be nuvyktum? Kuku! Здесь один патрон. Хотел точно. Наверняка. Ar žinai, kaip nokautuoti ginkluotą priešininką per sekundę? O kaip suvilioti mylimoje per kitas kelias? Вообще-то вы не очень-то похожи на больного. Когда вы рядом, я всегда здоров. Bebaimis Anatolijus Žuravliovas tave išmokys. Naudingos gyvenimo pamokos. Veiksmo seriale Bitininkas. Šiandien 19 valandą. Tęsėme reporterio laidą. Vyriausybė pakeitė poziciją ir nusprendė skųsti Europos žmogaus teisų teismo sprendimą, kad Lietuvoje veikė slaptas Amerikos centrinės žvalgybos valdybos kalėjimas. Apie tai paskelbė premjeras Saulius Skvernelis. Praėjusią savaitę Teisingumo ministerija buvo paskelbusi. Neva Lietuva neskūs Europos teismo sprendimo, nes nėra teisinių galimybių jį pakeisti. Lietuvos atstovai bandė įtikinti Europos žmogaus teisų teismo teisėjus, kad patalpose Antaviliuose netoli Vilniaus turėjo veikti žvalgybos paramos centras, o įtarimų sukėlusiais lėktuvais į Lietuvą gabenti ne žmonės, bet ryšių įranga. Garbaus amžiaus vyras Klaipėdoje dalyjas paskolas tapo plėšikų taikiniu. Nusikalteliai senolį du kartus vežė į mišką, tada iš jo buto pagrobė per 30 tūkstančių eurų.
Pasak kaimynų, 77-erių pensininkas už procentus skolindavęs pinigus, 1000 eurų atsainiai nešiodavosi maišelyje. Šiame daugiabutyje gyvenantis senolis į plėšikų rankas per mėnesį pakliuvo 2 kartus. Anot policijos, Liepos pabaigoje einant per perėją, jį tyčia partrenkė automobilis. Išgavę informaciją, kur senolis gyvena, plėšikai pas jį po kelių dienų užsuko į namus. Apsimetę pareigūnais, įėjo į butą. 77-erių senolis surišo ir išvežė į mišką, o iš buto pagrobė banko kortelę su PIN kodais. Kuomet jam apribojo laisvę ir tuo metu buvo jau to pirmojo nusikaltimo fakto metu praktiškai tas būtas kažkiek tai apšvarintas, galima sakyti, kad būtas ir dalis pinigų ir daiktų buvo atimta. Bet matyti, buvo pirmo nusikaltimo metu ir išgauta daugiau tos informacijos, kad galimai jis turi galbūt ir daugiau ar paveldėjo, sakykime, iš savo buvusio žmonos, todėl jie disponuodami tą informaciją tiesiog sumodeliavo tą nusikaltimą, išprašant jį iš to savo gyvenamo būsto. Po mėnesio ta pati gauja, sukūrusi naują schemą, senolio apšvarino dar kartą. Viešai nenorėjo kalbėti senolio kaimynai, pasakojo, jog 77 metų klaipėdietis Uostamiestyje pagal vekselius teikdavo paskolas. Į kiemą atvykdavo įvairiausio plauko žmonių, o pinigus jis perduodavo tiesiog automobilyje. Manoma, kad būtent tą dieną sukčiauto iš namų jį išviliojo, paprašė pinigų. Į automobilį įsėdusi senolį, plėšikai pradėjo smaugti. Manoma, kad jam suleido psichotropinių vaistų. Apsvaigintą senolį išvežė į mišką. Ten atėmė jo buto raktus ir plėšikai sugrįžė į miesto centre esantį daugiabutį. Iš ten pagrobė maždaug 32 tūkstančius eurų alkoholinių gėrimų ir kitų vertingų daiktų. Senolis į namus sugrįžo po 2 valandų. Pareigūnai ne iš karto patikėjo senolio pasakojimais. Mat 77-erių klaipėdietis netrodo labai pasiturintis, namuose gyvena skurdžiai. Tačiau nepraėjus nei parai po nusikaltimo paaiškėjo, senolė apiplėšė 8 asmenų gauja. Net visko mačiusius policijos pareigūnus stebino šios grupuotės narių taikyti metodai ir būdai. O nusikaltimų įžūlumas priminė 90-uosius metus. 7 įtariamieji yra suimti. Jiems paskirta nuo 10 dienų iki 3 mėnesių arešto. Tarp jų anksčiau teistų Lietuvoje ir užsienyje žmonių yra ir viena mergina. Vieno įtariamojo, kurio asmenybė nustatyta, kol kas policijos pareigūnai dar ieško. Už iš senolio pagrobtus pinigus, kai kurie jau buvo spėję nusipirkti šiuos automobilius – BMW ir Mercedes. Kiti nariai taip pat nevengia išlaidauti. Kiekvienas praktiškai tos pinigus pasidalinę leido kaip kas išmano. Ir, sakykim, ar tai prageriant, pravalgant, įsigijant kažkokius daiktus, tai čia toks tipinis matyti tų tokio lygio nusikaltelių bruožas, kad tiesiog pagyventi šią dieną, nes matyti tie asmenys, kurie jau pabuvo įkalinimo įstaigose, praktiškai skaičiuoja dienas ne kai mes į priekį, o tiesiog atgaliniu kažkokiu tai laikmečiu, kuomet vėl patenks į tą įkalinimo įstaigą, todėl tą laiko tarpą jie leidžia savo malonumui. Kratų metu pas gauja rasta ir netikrų eurų. Manoma, kad būtent jie pastaruoju metu padirbtais pinigais internetu pirko mobiliuosius telefonus ir kompiuterius. Vladimiras Putinas prabilo apie Rusijos gyventojų pasipiktinimą sukėlusį pensinio amžiaus vėlinimą. Prezidentas švelnina įstatymą. Moterys turės dirbti 5, ne 8 metais ilgiau. Vyrams palengvinimų nebus. Prieš 10 metų Putinas yra žadėjęs, kad jam vadovaujant pensinis amžius vėlinamas nebus. Šiandien, kreipdamasis į rinkėjus per televiziją, Putinas aiškino, neva reforma neišvengiama, nes mažėja darbingų amžiaus žmonių, o mažą gimstomumą susijėjo su ekonomikos grūtimi 90-aisiais ir dar antruoju pasauliniu karu. Buvo akivaizdu, kad artėjant 2020-iesiems mes susidursime su rimtomis demografinėmis problemomis. Kas jas sukėlė? Turime kur kas mažiau 25-27 metų amžiaus žmonių nei galėjome turėti, kurie gali kurti šeimas ir auginti vaikus. Taip nutiko dėl didelių demografinių praradimų didžiojo tėvynės karo metu. Tai ne tik tiesioginiai praradimai, bet ir milijonai, kurie negimė karo metais.
Kinijos valdžia siekia skatinti gimstamumą ir atsisakyti dviejų vaikų šeimoje politikos. Mat visuomenė sensta, juntamas darbo jėgos trūkumas. Pastarąjį kartą demografinius varžtus Pekinas atleido prieš 2 metus. Iki tol 35 metus kinų šeimoms buvo leidžiama turėti po vieną vaiką. Nors populiacijos gausėjimas buvo pristabdytas, negalėdami turėti daugiau vaikų, kinai pirmenybę teikdavo berniukams, todėl išaugo vienišių karta. Skaičiuojama, kad netrukus vieniši vyrai nuo 60 metų sudarys 1/4 Kinijos gyventojų. Tarp gimstamumo skatinimo priemonių siūloma lėtinti ir sunkinti skyrybų procesą, paprastinti įsivaikinimo ir turto paveldėjimo tvarką. Prie Normandijos krantų užvirė jūrų mūšis tarp prancūzų ir britų. Į kovą stojo ne karinis laivynas, o abiejų šalių žvejai, nepasidalyjantis jūrinių šukučių žvejybos ploto. Įpykę, kad britai išgaudys visus moliuskus, prancūzai ėmėsi iniciatyvos, subūrė flotirę ir užpuolė konkurentus. Lyg prie Trafalgaro prieš 200 metų britai ir prancūzai puolė vieni kitiems į atlapus jūroje. Veiksmo vieta – Lamanšo sąsiauris 22 km nuo Prancūzijos krantų. Ne vienerius metus piktinėsi, kad britams leidžiama žvejoti taip arti, prancūzijos žvejai neiškentė ir išliejo nuoskaudas. Bandome atsikratyti anglų, nes jei tai tęsis, jie išvejos visą vietovę. Jungtinės karalystės ir Prancūzijos žiniasklaida incidentą jau praminė šukučių mūšių. Būtent šių jūrų moliuskų žvejybos ploto prie Normandijos krantų nepasidalyja abiejų šalių atstovai. Jungtinė karalystė turi teisę žvejoti Lamanšę be jokių apribojimų. Tuo tarpu prancūzai gaudyti šukutės gali tik nuo spalio iki gegužės. Žvejai sako, kad tai nesąžininga. Mums galioja kvotos, žvejybos valandos, o jiems negalioja niekas. Gaudo čia 7 dienas per savaitę, pripildo triumus, plaukia namo ir vėl grįžta. Antradienio naktį prancūzijos žvejai surengė pasalą kolegoms anapus sąsiaurio. Taranavo jų laivus, svaidė akmenis ir apšaudė signalinėmis raketomis. Po kelias valandas trukusio apsižodžiavimo britams teko trauktis. 5 laivelių anglų ir škotų junginys nei iš tolo neprilygo 35 katerių prancūzų armadai. Tiesa, daugiau nuostolių patyrė puolančioji pusė. Jų valtis metalinės, o mūsų medinės ar plastikinės. Patyrėme daugiau žalos. Buvo verta. Jie pabėgo. Nutolo 20 jūrmylių. Laimėjome mūšį, bet ne karą. Oficialusis Paryžius incidento nesureikšmino, tačiau Jungtinės karalystės atstovai prancūzų veiksmus pavadino akiplėšišku piratavimu ir pasiūlė susitvarkyti vidaus įstatymus, leisti prancūzijos žvejams gaudyti šukutes visus metus. Reporteris Sigitas Kazlauskas. Marijampolės Sūduvos futbolininkai Glazge bandys žengti lemiamą žingsnį link UEFA Europos lygos grupių etapo. Atsakomosios rungtynės vyks 4 vakare, o Lietuvos čempionai jau pasiekė Škotiją. Sūduva tenkintų pergalį arba rezultatyvios lygiosios. Prieš savaitę namie tituluoto Glasgo Celtico nepabūgusi Marijampolės Sūduva netrukus laikys naują egzaminą. Dramatiškai 1-1 pasibaigusiose rungtynėse Lietuvos čempionus gelbėjo Ovidijaus Verbicko įvartis. Prieš atsakomąsias rungtynės saugas tvirtino, kad ir Škotijoje komanda sieks teigiamo rezultato. Smagu labai sužaisti tokiu stipriu varžovu. Aišku, mums didelis pliusas buvo, kad jie mus nuvertino, kaip jų treneris sakė prieš varžybos, kad jie mus turi veikti neįtempę raumenų. Manau, tai mums padėjo ir kitose varžybose stengsimės pasiekti teigiamą rezultatą ir patekti grupę etapą. Sūduvos Škotijoje laukia ne tik Celticas, bet ir 60 000 aistruolių armija. Daugkartiniai Škotijos čempionai savaitgalį repetavo dvikovą su lietuviais. Jie be gailesčio puolė vieną iš outsiderių Hamiltono ekipą. Celtico futbolininkai atliko net 17 smūgių, bet tik 2 į vartų plotą ir išplėšė pergalę 1-0. Įvarčio autorius Dedrikas Bojata. Belgas į Marijampolę nevyko dėl konflikto su klubu. Aš neišduosiu, ką mes bandysim keisti. Bet bus, manau, pakeitimų, išanalizavom varžovą, kokias jie klaidas darė, išanalizavom savo klaidas, kad negalima tokių kartuoti. Ir jeigu vykdysim trenerio nurodymus, viskas bus gerai.
Už sėkmingą žaidimą Europos lygoje 1,5 milijono eurų iš UEFA jau užsitikrinusi Marijampolės Sūduva kišenę gali papildyti dar didesnė suma. Solidžią premiją klubas gavo ir pernai. Pirmais metais visi šnekėjo, kad mums pasisekė, tai mes norėjom įrodyti, kad tai ne tik sėkmė, o mes dirbom dėl to ir manau visiems įrodėm, kad pirmais metais ne tik sėkmė buvo. Sūduvai buvo iškilusi grėsmė lemiamose rungtynėse Škotijoje neturėti ne tik trijų žaidėjų, bet ir trenerio. Trūko laiko jiems Lietuvoje išduoti vizas. Lietuvos čempionų ketvertas Glasgą pasiekė išsprendę vizų klausimą Paryžiuje. Reporteris Edgaras Maslauskas. Netrukus eteryje orų prognozė, o daugiau pranešimų lygiai 6. Aš klausiu apie Vygaudą Ušacką, kuris dabar ir kloja valtį. Tai ko jūs norite apie mane sužinoti? Ką jūs norite pasakyti, va tai sakydamas? Taip pat Dalia Grybauskaitė buvo įvelta į tą susirašinėjimą, į visokiausių epitetų naudojimą, kurie nedaro garbės niekam tame tarpe ir jai. Ko jūs nerimstate? Nu, aš to, dėl kad aš esu lietuvis, kad aš noriu, kad Lietuva būtų gerai gyvena. Mes išplauksim, žinokit, ir Lietuva išplauks. Ir Lietuva išplauks, ir dar Lietuva parodys, kad mes galim. Labas vakaras. Laida vasara tiesiogiai šiandieną kiek neįprastoje vietoje, Baltijoje, kartu su diplomatu ir ambasadoriumi Vygaudu Ušacku.